Šiandieną mes žaisim jailbreaką. Ir mano tikslas apiplėšti kuo daugiau vietovių ir užsidirbti pinigų. Ir jeigu pakaks pinigų, nusipirksim naują mašiną. Mūsų laukia malus panas. Ne, mane areštuos. Jis neareštuos. Nepuola, ne. Žinai ventiliaciją. Pradėsim iššalimo pro ventiliaciją. Atidarom šunį. Ir ja. Geriausia vieta, kur galima žiūrėti, nepasidaryti. Bet kartais čia ir policija ateina. Taigi nėra visiškai saugos išėjimo iš kalėjimo. Gerai. Svarbu išėjimo. Gerai, lipam. Išėjimo. Pabėgau iš kalėjimo. Tai dar nesuspėti, kad pabėgau. O, dabar skaitas. Padarom mašiną. Mane suareštavo. Ne. Mane areštavo. Gerai. Reikės pabandyti dar kartą. Eisim vėl pro ventiliaciją, bet šį kartą eisim toliau, kad išlystume ne taip arti kalėjimo. Pirmas dalykas, ką apiplėšim, eisim pasižiūrėti spurginę. Spurginė turėtų būti pinigų. Nedaug, bet pradžiai užteks. Ne. Kas čia pypsi? Kažkas ištrūko. Malūnsparnis. Čia meška. Okei. Čia šaudosi. Kažkas šaudosi. Taip, aš šiandien ventiliaciją. Antrą kartą. Nori sėkmingai pabėgti. Gerai, dabar toliau. Gerai, dabar čia bus. Dabar mes nelipsim, eisime toliau. Так, мне тут и была красная сторона. Вот так. Еще спустя. Разберите машину и отгрейте ее. Грей. Машина. Važiuojam. Ne ten spurginė visiškai ne toj pusėje. Reikia apsisukti. Gerai, važiuojam. Taip, jums pavyko pabėgti sėkmingai. Dabar važiuojam apiplėšim spurginį. Nes ten bus pinigų. Kodėl? Kas čia nutiko? Dar nuvažiuosim į ginklų, ne ginklo pasiimti. Taip, 750 pinigų. Ir plus 1000. Čia tai pasisekė. Kažkas turi šunį. Gerai, apibrėžim
šimtas purvynų. Ir tada. Kitas bus degalinė. Keliaujame į degalinę. Aš norėčiau apiviešti banką po to. Keliaujame. Aš keliauju. Po to dar gal apiplėšime traukinį. Apiplėšim traukinį. Dabar nežinau, ką geriau, banką ar traukinį. Bankui reikia kortelės, tai, o traukinį nieko nereikia. Tai geriau davai traukinį važiuojam. O, rampa, o tai. Gerai, važiuojam. Gerai, dabar apsidarom. O, čia yra traukinių stotis. Tai kur jų dabar gali būti traukinys? Ok, apsidarom. Traukinys. Palauk. Ar jūs matote? Nepasisekė. Matom prie traukinio. Ir dabar atšokiu. Matom do įrės. Gerai. Dabar susidėti. O, sveikas, žinai. Nedaug vietos. Čia. Dabar lipsim ir važiuosim į vagų balą. Lipa. Ačiū, kaip pavyzdėjo. Gerai, dabar važiuojam tiesiai į vagų bazę. Kaip dažnai jūsų pasidarė? Gerai, kur yra kaliniai? Sustojam, pasižiūrėsim žemėlapį, kad kur yra... Aha, tai man reikia apsisukti ir dabar važiuosim tiesiai. Man atrodo, kiek prisimenu, ta bazė yra kažkur prie kalėjimo, jeigu ne kalėjimo. Gerai. Kur yra? Kažkur štai ten yra. Labiau. Matau, kaip. Dabar kažkaip čia apvažiuoti viską. Štai čia va. Turim 2000, jų pamesti nelabai norisi. Reikia viską atsargiai. Mes tai būsim ten. Oi, reikėtų pasižiūrėjau žemai. O šitą 100 000, ne,
nemanau, kad pavyks. Gerai. Tai man reikia į... Kas lėktuvas? Ne, bet mes negalime atiplėti, nes kad nereikia sėkmingai. Visam skrendė nuvežti į bazę. O, aš jau žinau, kad mes esam. Mes tai būsime ten parvėti. Gerai. Mes jau prie kalėjimo. Bet kur tas ugnikalnis? Man atrodo, aš jį matau. Nes tada... Štai čia. Čia jisai ar ne? Atrodo, kad ne. Tai kur ugnikalnis? Gal čia žiūrėkit. Kur dalykai būtų panašiai? Kas labai nepatiko? Reikia važiuoti visą pirmą. Gal... Čia kažkur... Ne. Kur gali jis būti? Kalėjimo turtas. Žinai. Va, parašyta ugnikalnis. Ugnikalnis. Važiuojam. Važiuojam. Gerai. Tuoj mes būsime vietoje ir prie ugnikalnio galėsime pasiimti tos 2000. Gerai. Oi, truputuką nusukau nuo kelio. Čia vanduo. Atsargiai. Visą nebūtų likti pravažiuoti. Ne, tai nebuvo pavėkti. Buvo dar vieni vadai. Ugnikalnių bazė. Gerai, eime. O, čia yra gyvas. O, aš turiu spurgą. Gyvas pasiemam, rūbas persirengia. Gerai, kur dabar reikia pinigus dėti? Atrodo, žinau. Va. Opa. 2000 eurų. Dar plus 1000. Žiūrėjau, kiek turim pinigų. Mes turim 24 000. Ir pasižiūrėjau, kokią čia mes mašiną gauname. Nusipirksiu aš šitą mašiną. Ja.
strigo žaidimas. Ok, tai mes dabar galime savo mašiną pasižiūrėkit. Šį mašinuką. Gerai, mes turim naują mašiną. Dabar atėjo laikas apiplėšti kokį nors banką. Gerai, aš manau, kad vienas žaidėjas keliauja prie banko. Tai nukeliausime ir mes. Šito mašina žymiai greičiau važiuoja. Kai važiuojame, bankas yra... Atsitrenkiau į sieną. Kiek ten žmonių prie banko susirinko? Čia dar kazino daug žmonių susirinko. Aš gal galiu pasivogti malūnsparnį. O, papa! Mes turim malūnsparnį. Gerai, keliaujam. Gerai. Oi, kylam. Mes turim malūnsparnį. Gerai. Žmonės apiplėšinėja banką. Oi. Gerai. Aš ne iš tos pusės atėjau į banką. Vau, bet man atrodo reikės kortelį. Neturiu kortelį. Čia žmogus. Neturit kortelės? Reikėtų. Ne, jie neturi. Oi, palikau savo malūnsparnį ten viršų, bet nežinau, kaip ten dabar užlipti. Čia padarysim savo mašiną naują. Aš negaliu čia daryti mašiną. Kodėl? Kas čia per mašina? Ar kas čia iš vis? Gerai. Reikia ten ant viršaus patekti. O ten iš viskas kelias. Va, gal čia galėsiu padaryti mašiną. Va. Atsargiai. Gerai. Bet gautume savo malūnsparnį, mes turime važiuoti aplink. Gerai, dabar čia. Važiuojame savo į vandenį neįkris. Va, dabar mes važiuos prie malūnsparnio. Pasiimsim malūnsparnį. Ir skrisim, ieškosim žmonių, kurie nori kartu kažką apiplėšti. Kažkur čia turėjo būti. Ei, kur mano malūnsparnis iš tikrųjų? Ar aš ne ten nuvažiavau, ar čia kas nesakau? Ei, kur bankas? Bankas pagal mano šaukimų. Va čia bankas, kur malūnsparnis mano. Nu, netekau malūnsparnį. Tada važiuojam prie kazino. Nes ten buvo 2 malūnsparniai, gal vienas iš jų. Gal dar vienas liko neįvykti. O ne, nebeliko malūnsparnį. Kodėl aš išėjau iš mašinos? Palauk, gal pavyks apiplėšti? Gerai. Kaip čia apiplėšti? Galbūt. Kas čia? Čia durys. Gerai.
Taigi mes nusipirkom naują mašiną, apiplėšėm degalinę, apiplėšėm spurginę. Jeigu norite antros dalies, paspauskite raudoną mygtuką prenumeruoti ir spauskite laikus. Viso gero. Su jumis buvau aš, Simas.